Na, jei šeima gyveni, bet nemyli savo antros pusės, nors yra puikus, rūpestingas žmogus ta antra pusė ir tikrai vertas to, ko, nu, turbūt buvimo su jo, bet kokie šiltesni jausmai užmuša jo nepasitenkinimas ir nenuspėjami emocijų šuoliai. Kaip tai spręsti ir ką galime padaryti? Nu, va, matai, čia ir lūkesčiai. Atrodo, reiškia, nu, čia iš karto yra lūkestis, kad Vilma yra lūkestis, čia nežinau, ar pačios gyvenimą, ar gal čia kažkokia tai kaip pavyzdį, bet, reiškia, mano lūkestis pas tai neturi būti emocinių šuolių, ne, čia vyrai visi turi tokius lūkesčius, kad pas moteris turėtų būti, nebūti emocinių šuolių, jie turi vadovautis protų ir logiką, ne, ir taip toliau. Nu, čia lūkestis, bet to nėra gyvenime, niekada dar neįvyko, nu, nebent moteris nu, tampa vyru. Jo, tada jinai gali būti šalta, šalta, šalta tokia ir taip toliau. Ok, bet jeigu jinai moteris ir moteriškai jinai negali būti, jinai kitokia, kaip ir vyras taip pat, moteris tikisi iš jo, jo, galbūt supratingumą ar kažko, bet tai čia tas pats kaip iš moters. Ir vyras yra iš tikrųjų jausmais, jisai toks bukokas, ne, iš tikrųjų, jis nelabai moka reikštis ir taip toliau, jis turi lavinti save mokinti, bet jis irgi negali sakyti savo vyriškumą. Tai ir todėl tas supratimas, ir va čia yra tas, nežinau, skirtingų lyčių, va tai yra skirtingų lyčių, va tai ta branda suprasti tą kitą lytį. Kas dabar, aišku, vyksta, nu, visiškai kitų dalykai, suvienodinti. Todėl, Vilma, čia yra tiesiog lūkesčiai, kad turėtų būti kitaip. Ir tas nepasitikėjimas, kas yra tas nepasitikėjimas? Jis nepasitikė palyginus su kom. Yra daugiau, kas nepasitikė, yra kas mažiau, yra. A, kodėl manot, kad va, dabar, kaip jis daro, yra blogai? Sakot, emociniai šoliai, palyginus su ko pas jį yra emociniai šoliai, kurie jums netinka. Yra kas daugiau emociškai nestabilus, yra kas mažiau, yra. Kodėl manote, kad va, šitas yra blogai, kodėl turi būti mažiau? Pagalvokite idėją, kaip reikia mąstyti. Čia yra, kad Vilma sako, kapsyti savyje, tai yra suvokti savyje va šitus dalykus. Ir kai jūs tą suvokinėjat, jūs keičiatės. Keičiasi jūsų vertybės, jūsų supratimas pasaulio, didėja jūsų sąmoningumas, tai yra supratimas, kas aš, kur aš. Kas vyksta aplink mane, kur aš einu, tai yra sąmoningumas. Ir tada jūs suprantat, nes iš esmės aš kiek žiūrėdavau, nu kaip žiūrėdavau, kiek mačiau likimų, žmonių, santykių, ne, tai iš esmės problema ne dėl to, kad negalima buvo jo sutvarkyti. A dėl to, kad žmonės nesugeba sutvarkyti. Tai yra arba nemoka, arba jau nu, nenori skirti tiek laiko tvarkymui santykių, tai yra gražinimui į kažkokius nuostabius, gražius, sukrymą, kai sakykime, praktiškai naujų tų pačių, nes sunku, nesugeba išsivaduoti nuo nuoskaudų, kaip Ilona sakė, kad negaliu atleisti, negaliu pamiršti ten kažkur, taip toliau, tu man, o aš tau ten ir taip toliau. Ir dėl to jie nutraukė jos ir kuria kitus, bet jeigu jie nepasikeitė ir jų bendravimas, komunikacija nebus kitokia, laukia tas pats fiasko. Mums čia 100%. Taip, nes tiesiog gyvenimas ir duodamam to žmonės, kad mes prietumėm pamokas, suprastumėm, suvoktumėm. Ir jeigu mes to nepadarom, situacija tiesiog kartojasi, tai yra natūralu. Tiesiog mes turim turėti viduje discipliną ir susiimti, praeiti, maksimaliai tiesiog atsiduoti tam, kad nepasikartotų tos pačios pamokos.